Prisijunkite prie moterų, kurios rūpinasi savo sveikata. Tomis dienomis rinkitės geriausią apsaugą antibakterinio poveikio itin pralaidžius orui Gentle Day hygieninių užsiklotus su nijonų juostelė. O mes apie kalėdinės dovanas savo rekomenduojame su onkologu. Įrodyta, kad tose šalyse, kuriuose rūkymas sumažėjo, sumažėjo ir mirtingumas nuo plaučių vėžio. Grožio specialistų. Bus naudojamas ekstraktas su auksu, kuris geba drėkinti ir maitinti giliausius odos sluoksnius. Ir viskas mūsų sveikatai.